Ramūnai, kaip jauties paskutinę dieną prieš kelionę? Viskas vyko labai greitai. Labai greitai. Viena vertus, atrodytų, kad mes atskridom jau labai senai. Kita vertus, tos nepilnos dvi savaitės praėjo, atrodytų, kaip viena diena. Daug įspūdžių. Jie visi dar nesusigulėjo. Kita vertus, yra kažkoks didelis pasitenkinimas. Pačia kelionė, misija. Tekstais naujais ryšiais. Patirtais įspūdžiais ir tai, ką pamačiau. Viena vertus norisi grįžti namo, daug darbų laukia, šeima laukia. Kita vertus daug minčių, pamąstymų ir tikros nostalgijos paliekant šitą šalį, gražią šalį, saulėtą ir šiltą šalį. Labai geri ir šilti įspūdžiai.